Dar kartą labas rytas, ačiū visiems, kad susirinkot į antrą sporto teisės seminarą. Kaip ir kalbėjome praeito seminaro metu, reikia koncentruotis daugiau į praktinius aspektus, į tai, kas mus domina kiekvieną dieną, ir būtent šiandien pakalbėsime apie sporto veiklos sutarčių sudarimo ir nutraukimo ypatumus. Taip pat šiandien dar pakalbėsime apie tam tikras naujoves, kurios galimai atsiras Lietuvoje ir kaip mes galėtumėm įterpti į sporto veiklos sutartis tas naujoves. Aš būtent kalbu apie arbitražo dalykus. Tai šio seminaro turinys būtų toks, jog pirmiausiai pakalbėtume apie įstatyminį sporto veiklos sutarčių reguliavimą ir būtent apie visiems žinomą kūno kultūros ir sporto įstatymo 35 straipsnį, kuris numato tam tikras privalomas sporto veiklos sutarčių sąlygas. Kiek tos sąlygos siejasi su federacijų reguliavimu ir federacijų nustatomomis taisyklėmis ir ar, pavyzdžiui, federacijų nustatomos taisyklės, kaip jos koreliuoja tarpusavėje su įstatymu. Taip pat aptarsime svarbiausią šios dienos dalyką, tai yra galimas sporto veiklos sutarčių sąlygas. Ir kiek prisimenu, kovo mėnesį, kas buvo šitam seminare, mes tiesiog palietėme teoriškai, kokios jos gali būti, bet šiandien aptarsime iš kelių pusių. Tai yra, jeigu mes atstovaujame klubą ir jeigu mes atstovaujame sportininką. Tai yra svarbu, nes interpretavimo dalykai automatiškai skiriasi. Tada aptarsime kitas sutartis, tai yra paramos sportui sutartis ir, pavyzdžiui, sportininkų ugdymo sutartis šiek tiek paliesime ir praktinius aspektus ir diskusiją.